O šiandien dienai Lietuvoje moterų dalyvavimas politikoje, politinėje veikloje, lyginant su pasauliniam tendencijom, atsiliekama ar toks vidurkis? Mes iš tikrųjų, kadangi neturime kvotų kaip kai kurios Skandinavijos valstybės, nesame pačiame viršuje, nesame ir apačioje. Šiuo metu parlamente yra 22% moterų narių. Parlamento, galbūt tai iš tikrųjų nėra didelis skaičius, yra gal net šiek tiek žemiau vidurkio, tiesą sakant, anoje kadencijoje jų buvo daugiau. Tai mes taip apie viduriuką, jeigu atsakant į jūsų klausimą. Tačiau vis dėlto matyti yra labai svarbu pasakyti, kodėl čia turėtų būti ar ne daugiau tų moterių. Tai man atrodo yra labai svarbu, kad politika būtų kuo įvairesnė. Ir jeigu parlamentas, Seimas šiuo atveju, mūsų atveju, jeigu jis bus įvairus, tai tada ir tie sprendimai bus įvairesni. Taip tariant, moteris atneša daugiau įvairovės ir tuos pačius klausimus, na, pažiūri įvairiau, bet to yra ir tyrimai įvairūs tarptautiniai padaryti, kad tam tikros rytis, na, tiek tarptautiniai konfliktai, tiek socialinė apsauga, jeigu į juos įsitraukia moteris, na, jie palankiau ir efektyviau sprendžiasi tie klausimai. Tai yra argumentų.